Labas. Štai šitie. Stacionarūs greičio matuokliai, dar kitaip vadinami inkilais. Su jais prieš beveik metus buvo atsisveikinta. Dabar jie keičiami į kitus modernesnius įrenginius. Kai kuriuose valstybėse, kaip pavyzdžiui Australijoje, keliuose vis dažniau pasitelkiamas dirbtinis intelektas. Ir ten technologijos aptinka vairuotojus, kurie laiko telefonus savo rankose. Kokius naujausius radarus Lietuvos keliuose galime aptikti? Keliaukime pasidomėti. Koks greičio matuoklis Lietuvos keliuose buvo pirmą kartą įdiegtas? Lietuvos automobilių kelių direkcijos patirtis su greičio matuokliais prasidėjo 2008 metų balandžio mėnesį, pasirašius sutartį su tiekėju. Tai tuo metu buvo įdiegti pirmieji matuokliai. Tų pačių metų antroje pusėje buvo pasirašyta su kitu tiekėju ir visa Lietuva buvo apstatyta 139 greičio matuokliais. Tai buvo momentiniai greičio matuokliai, kurie sugebėjo fiksuoti momentinį transporto priemonių greitį. Ar vidutinio greičio matuokliai efektyvesni už momentinio greičio matuoklius? Kelių direkcijos tikslas yra formuoti vairuotojų įgūdžius, laikytis saugaus greičio, saugaus eismo taisyklių. Tai pastebim, kad jau virš 1,5 metų veikiantis vidutinio greičio matuokliai tikrai prie to prisideda. Ir transporto priemonių valdytojai važiavę į ruožą, kur sumontuoti vidutinio greičio matuokliai, pristabdo, laikosi saugaus greičio. Lietuvos automobilių kelių direkcija prie susisiekimo ministerijos paskelbė, jog iki šių metų galo bus įdiegti nauji 70 momentinių greičio matuokliai. Kokie jie bus, kuo jie yra ypatingi, kuo jų specifikacijos yra ypatingos? Šiemet planuojamų įdiegti 70 greičio matuoklių turėsime du skirtingus gamintojus. Techniniai parametrai yra ganėtinai panašus, leis fiksuoti ne tik tai pažeidėjus, bet visą pravažiuojantį srautą pagal užfiksuotus numerius, tada kitų informacinių sistemų pagalba galima bus sutikrinti, ar transporto priemonė turi draudimą, ar yra technikinė apžiūra, ar jeigu reikia sumokėtas kelių naudotojo mokestis. Tie patys matuokliai galės suklasifikuoti transporto priemonės į lengvasias, sunkesias, tai tokie pagrindiniai, sakykime, dalykai. Kaip lazerinės technologijos automatiškai fiksuoja automobilius ir motociklus? Kelių direkcijos įvykusio pirkimo metu mes įsigijome greičio matuoklius, kurie veikia Doplerio radaro principu, na taip labai panašiai kaip ir lazeriniai matuokliai, tai šitos technologijos leidžia ne tik užfiksuoti transporto priemonę, bet netgi ir pamatuoti jos ilgį, gabaritus, suklasifikuoti. Australija buvo pirmoji valstybė, kurie įdiegė greičio matuoklių technologijos, kurios gali dirbtinio intelekto pagalba identifikuoti vairuotoją, kuris laiko telefoną rankoje. Ir taip iš karto apie pažeidėją informuoti policiją. Sakyt, prašau, gal kažkokių tai preliminarių turite planų, kurie gali panašiai atrodyti ir Lietuvoje? Mes matom, kad telefonų naudojimas yra tikrai svarbi priežastis, dėl ko įvyksta eismo įvykiai. Žmonės nekreipia dėmesio į eismo sąlygas, atsipalaiduoja, nepamato svarbių momentų ir tai tikrai gali reikšti kritinės kažkokias aplinkybės, sudėtingus eismo įvykius ar net žūtis, tai tokios priemonės tikrai galėtų palengvinti kontroliuojančių institucijų sudrausminti tokius vairuotojus, o dabartiniai mūsų matuokliai irgi dirbtinio intelekto pagalba galės geriau atpažinti transporto priemonių numerius, jeigu jie yra deformuoti, tai vieną kartą pasakius, kad netinkamai atpažinai, vietoj tokio skaičiaus ar simbolio turi būti kitoks, jau kitą kartą apsimoko greičio matuoklis, tas dirbtinis intelektas ir kitą kartą jau atpažįsta tinkamai. Lygiai taip pat ir su klasifikavimu, jisai mokinasi ir galima pasiekti gerų rezultatų su tuo apmokymu. Taigi išvada tokia. Šiais naujaisiais 2020 metais tiesiog neviršykite greičio ir be jokio streso nereiks bijoti kažkur besislapstančių greičio matuoklių. Taigi vairuokime saugiai. Išmaniosiomis technologijomis automobilyje naudokimės atsakingai. O mes susitiksime jau labai greitai. Iki! Iki!